Žalgiris aikštelė žaidžia švarų krepšinį, o ar tu internete Eurolygą žiūri legaliai? Palaikyk mus per viaplay.lt. Nauja Eurolygos rungtynių savaitę pradėjo Kauno Žalgirio krepšininkai ruošėsi išvykai į Italiją, kur ketvirtadienį susitiks su Milano Armani klubu. Prieš kelionę į varžovų teritoriją mintimis apie būsimą dvikovą su Žalgiris TV dalinosi D. Bostas, sugrįžęs po traumos ir besiruošintis savo pirmosioms rungtynėms Eurolygoje su Žalgirio marškinėliais. Bei praėjusią savaitę įspūdingai rungtynės Maskvoje užbaigė žalgirietis Paulius Valinskas. You are coming back on the court in EuroLeague. You're going to play your first game as Žalgiris player in EuroLeague. How hard was for you to sit back, maybe at home, watch Žalgiris game on TV, and not be able to participate in games yourself? I feel like it was real hard, you know, watching the team on TV and, you know, wanting to be out there with them to help them, you know. But I knew I couldn't play because, you know, my foot wouldn't allow me to, you know, play 100% and, you know, give it all, so it was no need for me to even try to play. But now, you know, I think I'm ready. You know, I got a few days to practice and play the LKL game, so I should be ready. What's your impression about Žalgiris games during those first five games in EuroLeague? I mean, I feel like we had a chance each game, you know, and we just let it slip away, but you know, we fought hard and, you know, we just made some mistakes, but I mean, it's normal and we live and we learn, so we just got to move forward. So you think Žalgiris is getting better as a team each game? Yeah, I mean, we always going to get better as a team, you know, it's a team sport, so, you know, our main thing is just playing hard and, you know, not making so many little mistakes, as coach says, so I think we'll be okay. Game in Italy awaits on this Thursday. Do you know personally someone from the Milan team? Yeah, I know Jordan Theodore. You know, we had some battles last year, and you know, I know him personally. So, you know, it'll be a tough game for us. You know, we got to go in there focused and just play hard. Pauliau, tai trumpai grįžkime į praėjusią savaitę Eurolygos rungtynės Maskvoje. Ar po tos tavo įspūdingos rungtynių pabaigos taškų serijos sulaukiai daug sveikinimo žinučių, galbūt daugiau gerbėjų, užklausų ir kažko panašiai internete? Na, sulaukiu, aišku, pasveikino draugai, pasveikino ir šiaip mūsų klubos ir galiai pasveikino su geru žaidimu ir palinkėjo sėkmės, kad iškotume pergalę kitą kartą, bet sulaukiu biškį dienesio. Įsivaizduoju, tokia atkarpa papildomai motyvuoja kažkiek, ar ne? Tai be abejo suteikia pasitikėjimo daugiau savo jėgom, motyvuoja žaisti dar geriau kiekvienose varžybose. Kalbant apie tą pasitikėjimą, čia iš trenerių štabo pusės, šiame sezone tikrai gauni daugiau minučių. Tai, kad tu sudėjus praėjusiame sezone žaidėjai Eurolygoje, jau pagerinai minučių požiūrių šiame sezone. Ką tau pačiam, kaip jaunam žaidėjui, reiškia, kad jau dabar matome tą didesnį pasitikėjimą, kaip pamenį, dar kalbėjome prieš sezoną, kažin kiek jo bus, ir dabar tikrai jis yra realus. Na, iš tikrųjų, tikrai labai smagu ir labai džiaugiuosi, kad gaunu daugiau žaisti. Treneris mane pasitikė, leidžia žaisti svarbiais momentais, tai man kaip jaunam žaidėjui žaidžiant antrą sezoną tikrai labai yra svarbu. Ir tas jausmas, kai jūs žinai, kad jautiesi kažkiek patobulėjęs, ar treneris tą vietą mato, tai iš tikrųjų labai daug prideda jėgų savimi ir noro dar daugiau dirbti ir dar daugiau patobulėti. Ar tie rungtynės Milane reikia žaisti prieš Milano Armani komandą, kurioje rungtyniauja Mantas Kalnietis? Gali būti ir tokių situacijų rungtynėse, kai tau reiks dengti Mantą Kalnietį, ar ne? Ar pačiam dar užklumba kažkada mintise toks pamąstymas, kad va, kažkada žiūrėjau šitą žaidėją per televizorių, o dabar jį reikia ginti? Galbūt būna ir kitokių situacijų, ne vien su Mantu Kalnietį? Būna be abejo, kai eilę metų žaidėjai žaidžia Eurolygoje ir dabar, kai aš gaunu progą pažaisti Eurolygoje, sutinku tos žaidėjus, kurios kažkada stebėdo per televizorių, kai būdavau jaunesnis, tai aišku, kartais susimastai apie tai, bet kai išėjai į aikštelę, tiesiog stengiasi nuvyti tas mintis ir Kalnietis turbūt bus vienas iš tų kartų, kai tiesiog teks nuvyti mintis, tam tikras emocijas ir eiti ir žaisti. Kalbant apie Milano komandą, kalbant apie Kauno Žalgirį, ko tavo galva reikia, norint Milane iškovoti tikrai svarbią pergalę ir toliau kovoti dėl aukštesnių vietų Eurolygoje? Na, aišku, viskas, kaip visose komandose, prisideda nuo gynėjų, o jie gynėjus turi tikrai aukščiausią lygą, eilę metų žaidžiančius Eurolygui, tiek Goodluckas, tiek Bertanis, tiek Vakalnietis dar naują pasirašė į žaidėją Džerelsą, tai manau bus pagrindinis tikslas sustabdyti juos, jų greitą puolimą, individualius veiksmus į baudos aikštelį ir manau bus tai raktas į pergalę.